sei exatamente como foi isso, mas foi. Gera žinoti, kad rasi kopėčias prie laivo. Tai vis dėlto pasirūpina žmonės. Aišku, pranešti reikia iš anksto. Labas Iva, čia kelionė truko ilgai. Šiandien jau poilsis, nieko daugiau. Sveiki atvykę į Livačią. Kaip matot, pavasaris jau čia šilta. Naktį tiesa vos nesušalau miegodamas, bet rytas visiškai saulėtas, visiškai ramus, tokia idilė, sakyčiau, pavasaris po Atvarzin. Ir atvažiavau padirbėti ir galbūt netgi ir nuleisti laivą, jeigu pasiseks viską padaryti, ką reikia. Esmė yra tame, kad man reikia patvarkyti dugną, ne tik sezoninį darbą padaryti, bet ir sutvarkyti šiokį tokį struktūrinį defektą, kurį pastebėjom vasario mėnesį čia būdami. Tai didžioji darbo dalis turbūt ant to ir išeis, nes ten pasiruošimas yra ilgas. Priedo esu užsisakęs medžiagas čia vietiniai parduotuviai ir dar nežinau, ar jos bus, nors man garantavo, kad jos bus. Pasižiūrėsim šiandien. Reikės sulaukti, kol ta parduotuvė atsidarys ir tada bus galima nueiti. Tai pirmas darbas, aišku, bus nusiimti tentą, nes jau pavasaris, lietus baigėsi. Kas gali žinoti, gal po poros dienų ir pavyks man nusileisti laivą. Visai norėčiau, nes jau matau, kad žmonės čia nuleidinėja. Aišku, laisvo laiko čia atvažiuoti ir paburiuoti iki birželio mėnesio nebus. Bet galbūt kokį savaitgalį, gal keletą savaitgalių pasiseks tą padaryti. Tai maždaug tokie planai. Dugnas, veleno cinkas, tentas, antifulingas. Pasižiūrėkim, kaip mums seksis. Bušprito visai gerai, kai nėra kopėčių apačioj. Pasiėmiau tento užpakalinę dalį, tai dabar jau galiu eiti į parduotuvę ir ieškoti savo užsakymą. Pažiūrėsim, kaip čia viskas bus. Visokio turto. Viską čia galima gauti. Ir visko panašu atrodo, kad gausiu. Gavau visko, ko reikia. Antifulingas visi. Tikiuosi su variu, kaip ir buvo iki šiol. Remontui
tos skylės Vest System apsitkės dažymo reikmenys. Ir cinkas variklio velenui. Tai va, taip kad jokių formalių kliūčių susitvarkyti viską, kas planuota, nėra. Nu, kažkoks gėris apima, kai iš po žiemos tento ištrauki laivą. Ir turiu realias galimybės pasiruošti laivo nuleidimui. Reikės dabar eiti iki marinos pasiklausti, ar jie galės. Jeigu jie galės, nu tai tada pirmyn. Uvi vas tabel doasini. Zé. Tabel doasini. E a Conchar que está na zona 6. Kai delaminuoja stiklo audinys, reikia visada apžiūrėti, kiek jisai delaminavo, nes dabar tai matosi, kad va čia yra atšokęs, čia yra atšokęs ir ačiū Dievui labai toli nesitęsia. Yra duslus garsas tik tai vat apie šitą vietą. Tai tikiuosi, kad šitas kampas tik tai to viso lapo, kuris tiksliai aš jau nebeatsimenu, kurioje vietoje jisai čia buvo uždėtas. Šitas kampas tik tai yra delaminavęs. Man dabar jį reikia pašalinti, tam, kad galima būtų kokybiškai užtaisyti vietą. Su peiliu nebeišeina. Tai bandysiu paimti dabar su šlifuokliu. Nu va, panašu, kad pasiekiau nedelaminavusius sluoksnius. Peilis jau niekur nebekliūna. Tai va, tai šitą plotelį reikės dabar dar truputėlį apsišveisti aplinkui lengvai. Ir bus galima laminuoti atgal. Nu ką, čia mano kompozitinio laminato ūkis.
Vest System Epoxy 600 gramų, tikiuosi, kad užteks jų. Keli įrankiai, žirklės, atsuktuvas. Atsuktuvas čia bus labai profesionaliai naudojamas epoksitkės maišymui. Teptukas, menzurka savos gamybos, nes pamiršau, kad Vest Systems reikia nusipirkti pompytę. Tai dabar teks šitaip matuoti kiekius. Koloidinė silika tirštinimui. Nu ir ką, bandysim judėti. Maždaug 3-4 mm yra gylio. Reikia uždengti su laminatu. Plius šitas sluoksnis, kurio čia nereikia storinti. Užteks jį uždengti vienu sluoksniu. Šitoje vietoje yra duobė, kokių 3 mm ir skaičiuojant po 0,5 mm vienam sluoksniui, nu, tai reikia man 6 sluoksnių, bet nedidelių gabalėlių. Tai jos dabar ir bandysiu matuotis ir kirptis. Nu, padariau klaidą maišydamas epoksitkę ir jinai nesustingo. Dabar sausai nuvaliau. Gerai, kad nepuoliau iš karto laminato daryti. Sausai nuvaliau ir dabar išdžiūvo ir galima bus daryti bandymą numeris 2. Nu va, atrodo antrasis bandymas pavyko, nes po 50 minučių. Kaip ir viskas neblogai. Pirmasis sluoksnis kietėja teisingų laikų. Va, ir dabar jau atėjo laikas dėti laminatą iki galo. Tai pasirašiau sekančiam sluoksniui košės, kuri, nu, tokia. Sutirštinau maždaug 1:1 pagal tūrį. Tai tepsiu tą košę, dėsiu sluoksnis po sluoksnio į stiklo audinį ir viskas čia laimingai pasibaigs. Labai svarbu, kad vienodai ta košė visur įsigertų į audinį, nes kaip sausas audinys, jisai nieko nereiškia. Jis neturi struktūrinio stiprumo. Taip pat kaip ir viena derva, be sauso audinio, be audinio dalyvavimo jinai neturi struktūrinio stiprumo. Tik tai tada, kada yra kompozitas. Yra ir viena dalis, ir kita dalis. Jos viena kitą palaiko. Perima įvairaus tipo įtempimus. Ir tada yra stipru. Tai va, iš principo viskas užklijuota. Šiek tiek yra viena kita sausa dėmelė, bet dabar dar uždėsiu vieną tą paskutinį tokį pilplai vadinamą sluoksnį, kuris jau nėra stiklo audinys, o yra tiesiog specialus toksai parafinuotas audinys, kuris išlygina viską ir padaro gražų paviršių, taip kad paskui netgi šlifuot praktiškai nereikia.
Nu, galima dabar palikti iki rytdienos. Rytoj matysim, kas čia gavosi. Aš manau, kad čia viskas bus labai gerai. Koksai yra pasaulis vis dėlto įvairus ir kartais labai maloniai stebinantis. Tai tie žmogus, nieko neprašytas, ir atnešė man stalą. Nieko nepasakė, pašvilpavo, pamajavo. Ir viskas. Žinau, kad tokio dabar bus dirbti. Ačiū tau, žmogau. Konservai atrodo įdomiai, bet kadangi neturiu laiko nuvažiuoti į parduotuvę, tai visai neblogai yra šiek tiek apmažinti avarinės laivo maisto atsargas. Tai va, šiandien vėlyviams pietums jau 5 valandos. Ravioli bolonezė, kuri laukia 2 metus progos papulti man į skrandį. Atokvėpiu valandėlę. Užsidirbau pietums šiandien. Tai pasižiūrėsim, kaip tie ravioliai bolonezė. Iš išorės miltai, viduj miltai, aplinkui miltai. Nu, bet nieko. Iš esmės tai visai skanu. Skanus. Pirma arbata kokpite šiemet. Kokpitas, aišku, dar pats į save nepanašus, bet vis tiek smagu čia pasėdėti. Vakarėje saulė link laidos pasuko. Šiandien labai gera diena buvo. Ne šalta, ne karšta, vėjo nedaug. Žodžiu, tokia pavasario idilė buvo. Aišku, džiaugtis nebuvo kada, nes reikėjo darbus daryti. Tai padariau darbus, nepadariau dar. Dar liko pusę korpuso nušveisti. Ir reikia tą padaryti šiandien, nes viską susiderinau dėl laivo nuleidimo 4-dienį. O rytoj turiu tik tai pusę dienos ir nenoriu palikti visų darbų rytdienai. Tai dar šiandien reikės pabaigti šveisti. Kiek dar tos šviesos čia užteks ir tada bus galima jau eiti ilsėtis. Labas rytas. Po vakarykščio dugno šveitimo šiandien sekantis darbas yra dažymas, bet prieš tą dažymą reikės man dar nusivalyti viską, nes dulkės ant, iš karto juodi pirštai, dulkės ant korpuso ir ant dulkių dažyti yra nesąmonė. Tai pirmas darbas bus toksai. Paskui tie dažai, kuriuos aš turiu, tas antifulingas, tai yra tas vadinamas hard antifulingas, kuris reikalauja šiek tiek technikos, nes
jis labai greitai džiūsta. Ten du komponentai yra vario pigmentas ir dažai. Ir jeigu juos sumaišysiu visus, tai gali būti taip, kad neišdažysiu ir viskas pasibaigs, sukietės, nebegalėsiu dažyti. Turiu dažų 2 litrus, tai mano skaičiavimais turėtų 2 pilniem kartam užtekti. Nelabai storai dažysiu, tai turėtų užtekti, nors teoriškai skaičiuojant pagal gamintoją, tai šiek tiek truks. Pažiūrėsim, kaip bus, bent jau vienam kartui, tai užteks tikrai. Dažai atrodo šitaip, kol kas dar neatidaryti. Pigmentas, varis ir tikiuosi panaudoti kaip vonelę. Tinka kaip tik mano voleliui. Pasidariau tokį maišymo indą, nes tam, kad nesudžiūtų, nesukietėtų pirmo laiko dažai, maišyti jos reikia po nedidelį kiekį, tai aš taip įsivaizduoju, kad maišysiu šiek tiek mažiau negu po pusę litro. Ir tą pusę litro susipilsiu į šitą buteliuką, kad saugotų nuo sudžiūvimo. Buteliuko dangtelėje yra skylė, pro kurią įsipilsiu po truputį po lašiuką faktiškai tiek, kiek reikia vienam voleliui pamirkyti. Įsipilsiu jau paruoštų dažų. Tai va, taip esu daręs anksčiau. Latviai mane išmokė, Edgars, jeigu žiūri, linkėjimai to. Tai va. Tai pirmas dalykas, maždaug į 4 dalis, kadangi po pusę litro maišysiu, gal netgi į 5 dalis vizualiai padalinu pigmentą ir po vakarykščio darbo su stiklaudiniu žirklės nebekerpa. Sakykim, čia biškį per daug supyliau, bet paskui matysim. Reikia atsidaryti dažus dabar. Taip, dažus juodus ėmiau šį kartą. Didelio skirtumo nėra. Nebuvo kažkokio tai įdomesnio atspalvio, tai gerai bus ir juodi. Maišymui labai profesionaliai naudosiu vakarykštį teptuką, kuris jau sukietėjęs yra ir niekam daugiau netinka. Truputėlį pamaišysiu, kad viskas išsilygintų. Taip. Ir dabar pilu maždaug pusę šito indelio, kuris yra 800 ml. Taip, nepilnas litras, sakykim. Taip. Ir iš karto uždarau dėžę, kad negaruotų dažai. Taip.
Dabar reikia išmaišyti šitą varį. Jis, aišku, kadangi yra sunkus, tai prieš kiekvieną dažymo etapą reikia maišyti visą laiką, dėl to, kad jis nusėda ant dugno. Taip. Na, atrodo, išsimaišė. Taip, čia vandens tikiuosi nebėra. Ir supilu į buteliuką. Nu, dabar turiu dažų mišinį maždaug ketvirtadalį viso, gal biškį ir daugiau man užteks to buteliuko. Va, na ir bandykim dabar pradėti. Pradėsiu nuo pavėsinės pusės, kuri yra vėsesnė, paskui saulė pasisuks nebekaitant šitos pusės, tada grįšiu čia. Tai pradedu nuo pačios, nes taip yra mažiau šansų įsiterlinti. Ir pirmin. Ai, kokie skaisti. Labai gerai eina. Labai gerai dengiasi. Atėjo laikas pasižiūrėti, kas mums čia išėjo. Vakarykščių pastangų rezultatas koksai. Viskas sukietėjo. Čia aišku bus biškį nelygumų, nes medžiaga nebuvo labai lygi. Tai va, nu ką, žiūrėjom. Nu ką, viskas labai neblogai. Truputėlį pašlifuot reikės, bet viskas, sakyčiau, labai netgi profesionaliai atrodo. Dar reikia duoti šiek tiek laiko, nes kaip po kelių parų pilnai sukietėja šitą rūšį skaitiklio, bet viskas labai gerai. Taip pabaigiau pirmą dažymo sluoksnį, viskas pavyko visai neblogai, dažų liko tokiam labai plonam antram sluoksniui. Tai nėra blogai, turiu vieną gerą sluoksnį, su antruoju šiek tiek padailinsiu, dar galbūt kažkur tai liko sausų vietų. Ir turėtų užtekti.
metams, galbūt ir 2 pamatysim, kaip dirbs šitas. O šiaip tai viskas čia gerai. Juoda, gražu. Varis duoda tokią tamsiai violetinę spalvą. Atsibundi žmogus ryte ir iš tavęs jau stovi ekranas. Dar niekas nepadaryta. Nei vairas neuždėtas, nei kokpitas nesutvarkytas. Ja. Portugalai įdomu žmonės. Planuoja laiką taip, kad jiems patogu būtų. O man tai nebūtinai labai gerai. Kaip yra, taip yra. Tai viską padarysim. Viskas sėkmingai. Pavyko, pastatė mane tokioje vietoje, kur biškį atvira, bet iš tos pusės krantas, tai šiek tiek aišku praeis šito vandenyno bangų, bet tam kartui aš visai patenkintas esu šitą vietą. Tai va, tai propeleris stebėtinai gerai traukia, nesitikėjau, kad šitai bus. Ant tuščios eigos, kai vos 1000 apsisukimų plaukiu 3 mazgų greičiu, 3,5 mazgų greičiu.
vandens atžvilgių ir wow. Bet kažkada reikės pabandyti, kaip jisai traukia didesnėm apsukom. Kol kas viskas labai gerai. Ar žinote, kas yra paukščių kakučių lietus? Tai ką mes su Viva čia išgyvenom kirų kakučių lietų. Tuoj parodysiu, kas įvyko per porą valandų. Šiek tiek buvau prigulęs pailsėti, po to kaip prisišvartavau pirmą kartą šiais metais. Ir laivas atrodo kaip metus stovėjęs be priežiūros. Visur, blemba, kaip kokie, ne bombos, bet kartečia iš oro buvo apšaudytas. Ir jo, tai visa laimė, kad Marinos ofisas supranta šitą problemą ir davė man kitą vietą, kur aplinkui laivai švaresni. Ir tikiuosi, kad čia nebus tokių atakų. Įdomu yra tai, kad viso labo kokį 20-30 metrų nuo tos vietos, kur buvau sustojęs pirmą. Žiūrėkit, tie pabaisos ėda kremoklės. Ir šiko paskui čia pat. Čia pat ėda, čia pat šiko. Ir ką tu jiems gali padaryti? Nieko nebijo. Galbūt ten kriauklės skaniausios yra toje pusėje. Vertikalius paviršius sugebėti reikia šiek. Oba, žiūriu, kad ir mano laivas lygiai toks pat kaip ir kaimynų. Per 2 valandas jisai pasidarė toks, lyg tai čia metus stovėtų ir niekam nerūpėtų. Jisai visas margai nutriestas. Ir svarbiausia, ne tai, kad vertikalūs paviršiai, aš suprantu, galima ten įsibėgėjus pikiruojant, reiškia paleisti lietų ir apkakot stiebą, pavyzdžiui, ar ne, bet bortai, kur jau va šitaip vasai, tai ir ten apkakota. Žodžiu, tai buvo ataka, jau čia tikrai kirams aš nepatikau. Buvo intensyvios dienos, bet rezultatas yra laivas vandenį. Kai ką gal šiek tiek reikėjo skubotai daryti. Norėjosi galbūt šiek tiek atidžiau ir lėčiau, bet viskas atrodo pavyko. Vienas iš svarbiausių dalykų, ką labai norėjau šį kartą išbandyti, tai yra naujasis propeleris. Ir pirmi įspūdžiai yra labai geri. Nekalbu apie tai, kad tai yra tylu, nėra jokių ten dunksėjimų, kai jis išsiskleidžia ten ar vibracijos, kai duodi atbulinį, tai čia viskas taip ir turėjo būti, nes fiksuotas propeleris yra fiksuotas propeleris. Bet svarbiausia yra tai, kad su 2000 apsisukimų padarau virš 6 mazgų. Taip, labai tiksliai nematavau, bet taip nuo 6 iki 6,5. Ir tai dar neramiame vandenyje, o su kažkokio tai vėju, neatsimenu, ar jisai į priekį pūtė ar į šoną. Bet tikrai ne į galą. Tai propeleris veikia efektyviai, viskas tvarkoja. Tai, kad jisai truputėlį mažesnis už tą senąjį, tai nieko kol kas nelemia. Matysim, kaip seksis toliau, kiek kuro sudeginsim, bet nemanau, kad kažkas tai labai rimtai keistųsi. Tai, žodžiu, šitas reikalas yra gerai, dugno paruošimas įvyko, viską padariau gerai, iki paskutinės minutės dažiau dugną, kol kranas pradėjo judėti su laivu. Gaila, kad nebuvo kas
kas fiksuoja šitą dalyką, turėjo būti geras vaizdelis. Tai va, dar aišku daug darbų liko dabar jau būnant vandenyje. Tai tiek. Tikiuosi, kad buvo įdomu pamatyti, kaip kuičiuosi, kaip viską darau. Jeigu kažką tai darytumėt kitaip, jeigu turėtumėt man kritikos, tai parašykit komentarus. O šiaip tai praktiškai galima atidarinėti sezoną. Aš dar neskaitau, kad sezonas atidarytas, dar nebuvo rimto plaukimo, tik tai biškai apsisukinėjau marinoje. Sezonas artėja ir nepraleiskit mūsų naujienų. Šiemet gali būti įdomu. Tai va, iki pasimatymo. Ate.